Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis vėlgi apie vadovus, vadovavimo, iš tiesų tai apie tai, ką mes esame šiandien visi ir matyt tai, kas gali mums būti naudinga iš to, kad vadovams naudinga, kad žinotumėm, ką daryti, ko imtis, ko nesijimti, ką leisti savo, ko neleisti savo. Šiek tiek toksai tarsi self-helpas, na, tarsi pagalba savo, nors iš tiesų tai čia ne apie tai, čia ne apie, šitą laidą nėra apie pasibėdavojimą. Su laida yra apie paieškas resursų galimybių potencialą. Ir vienas iš tokių potencialų, mano supratimu, yra tai, kad dabar kaip tik, kai gauna vadovai švelnų spyrį kažkur tai, atsiranda toksai postumis, žinot, tai truputėlį pradėti tarsi bėgti labiau, ta prasme, kad galbūt laikas pradėti daryti tai, kas seniai ketinai. Ir kai mes kalbam apie pradėti daryti tai, kas seniai ketinai, visą laiką atsigrįžiam į tokius dalykus kaip coachingas, mentorystė, tokius dalykus, kurie yra kažkur tai vat toje vietoje, kur darbas su, ugdantysis darbas su žmonėmis. Šiandien mano svečiuose yra Povilas Petrauskas. Povilai, kas tu toks? O pats. Sauliau, ačiū tau už šitą antrą klausimą. Žinai, aš specialiai įsijungiau pasižiūrėti mūsų vieną iš ankstesnių pokalbių ir aš galvoju, kas pasikeitė per tos 2,5 metų, žinai, tai vaikai vis tiek šaukia, kaip šaukia tėčių, žinai, žmona, nu, įvairiai kartais būna, draugai irgi turi tą įvardinimą. Ir aš tada įvardinau, kad aš esu tas, kuris klausausi. Ir žinai, turbūt va, 2,5 metų praėjom skirtumas tas laikotarpyje nuo to, kada mes šnikėjom, tik tai tada studijoje. Nu, turbūt gaunasi, kad aš dabar klausausi daug daugiau ir daug dažniau. Kodėl? Taip pat įstiko. Turbūt keli dalykai, tai kad aš tiesiog galbūt daugiau pradėjau pamatyti prasmės tame, ką aš darau. Ir natūraliai aš esu tikras, kad bent jau savo to, žinai, patirties tokios, kad ten, kur to dėmesio daugiau yra, daugiau skiria energijos, žiūrė, kad daugiau dalykų pradeda vykti tame. Tai yra susiję ir su papildomu mokymusi tuo, nes tada atranda, žinai, atsiranda dalykai, kur tu nori dar kažką daugiau pažinti, dar kažką daugiau suprasti. Ir tuo pačiu tada gaunasi lyg tokia smagus dalykas, kad tiems, kurių aš klausausi, geriau sekasi, kai juos kas nors labai aiškiai išgirsta. Ir tada sakau, o, tai vadinasi, aš gal gerai darau tą. Ir tada, žinai, lieka klausytojas, bet ne tai, kad nuo dėm klausys. Bet kartais tai vat pasistebė tas dalykas, ką man mano mokytoja anksčiau sakydavo, kad žmonės neišgirsta vieni kitų, nekalbant apie tai, kad jie neišgirsta savęs. Tai savęs klausimasis man yra dalis mano mokymosi ir dalis profesinio augimo, o klausimasis kitų turbūt padeda tą sinergiją rast, ką toliau su tuo daryti. Vat išgirdau, ką toliau su tuo darau. Čia tas pats, kaip žinai, pastebėjau, bet dėmesio nekreipiu. Kad ir kiek filosofiškai tai skamba, bet mes grįžtam turbūt visą laiką į tą tokį esminius dalykus filosofinius, kad pastebėti yra niekas, jeigu tu nekreipi dėmesio ir nieko su to nedarai. Stop. Man taip gražu, taip gražiai nuskambėjo, kad aš net noriu iš kitame pabūti, žinai. Pastebėjau, bet nekreipiu dėmesio. Ir, nu, labai taikli frazė, labai taikli frazė. Tai ten tiek jinai yra taikli, ypač kai kalbam apie vadovavimą, pavyzdžiui, kai tu esi vadovas. Ten, aišku, čia kalb neko, apie viską čia kalbant, apie pasavę asmeniškai, pastebėjau, kažkas reiškia emociją, bet net kaip dėmesio ir dėl to nepadariau jokių išvadų ir to visiškai nepasimokau, nepaėmiau kaip pamokos. Lygiai taip pat ir aplinkoje pastebėjau, kad kažkas tai artimas žmogus, kažkas vyksta, bet net kaip dėmesio. Nes galbūt tai man reikalaus iš manęs per daug pastangų atkreipdėmėsi, per daug rizikinga, gal skaudės. Dėl to aš tik pastebėjau. Gal nenoriu išgirsti tą, ką man pasakys. Nes ten gali būti labai nemalonus dalykai, man pačiam, žinai. Ir tas pasakyti vadovas, vadovavo aplinkoje, vadovas pastebėjo žmogų per surinkimą, kuris sureagavo tam tikrų būdų, bet dėmesio neatkreipė. Ir viskas liko taip, kaip buvo prieš tai. Ir tada vadovo ta įtaka, kokia negalėtų būti, jinai neįvyko. Toks irgi mano visai svarbus. Čia ačiū tau už šitą dalyką, čia tu stipriai mosteriai. O jei kas būtų, jeigu būtume parepetavę?
Bet, žinai, iš tos pusės tai, ką tu vardini, man iškart dar kitas dalykas, žinai, toks vat irgi surezonuojasi, kai vat pastebėjo, bet dėmesio nekreipė ir viskas. O ne, man atrodo, kažkaip labai daug kas pasikeitė pas tą žmogų, kuris pamatė, kad dėmesio nebuvo kreipta. Ir jau vėl, jau santykio nėra. Ir jeigu mes paliečiam, nėra skirtumo, ką, ar tai yra vadovo, darbuotojo santykis, ar tai yra partnerių santykis, kad ir kokiam tai vaidmenį būtų šeimoje, su vaikai, su draugai, nėra skirtumo. Pastebėjai, dėmesio nekreipiai, jau kažko sumažėjo, kažkas tikrai pasikeitė. Ir paskui kitą kartą ir vardinamas tas, kad, nu, vat, nežinau, kas vyksta, bet jau vyko anksčiau. Jau anksčiau buvo dėmesio nekreipiama. O nekreipi dėmesio kažkaip, tai nedarai. Tai toje daly, vat, žinai, aš grįžtu į tą tavo užklausimą, nes aš žinau, kad tu mane šito paklausi. Kas tu esi, žinai? Ir galvoju, nu, tai ką aš dabar atsakysiu? Nu, bet vat čia ir yra tas dalykas, kad aš čia kreipiu dėmesį. Ir man atrodo, tuos 2,5 metų, žiūrint nuo to ankstesnio, aš turbūt tik tai daugiau kreipiau dėmesį į šitą dalyką. O kai kreipiau dėmesį, daugiau kažko tai dariau. Daugiau pradėjau stebėti, kas vyksta. Kam to reikia, žinai, kuo tai yra naudinga. Ne tik tai kitiem, man lygiai taip pat, nu, aš pats noriu tuos dalykus pirma gerai suprast, išmokt, išjaust, kad galėčiau būt talkininkas geras galbūt, taip galima įsireikšti. Tai vat, pratesiant tą mintį, kas aš esu, tai, nu, gerai klausau, tai klausau, bet turbūt atitinkamai ir patalkinu. Dėl aiškumo, dėl, žinai, ramumo šitoj daly. Tokios proto higienos, žinai, aš taip mėgstu sakyti. Okay, nu, panašu, kad šiais laikais tokio dalyko visai gali reikėti proto higienos daugelį aspektų. Daugelį žmonių, iš esmės, tokio jo. Bet žiūrėk, mes čia viena iš priežasčių, dėl ko mes ten vėl susitikome, nepaisant to, kad susitinkam šiaip pakankamai dažnai, pastarojame taip ypatingai, yra tas dalykas, kad žmonės naudoja terminą koučeris, nes tu šiaip esi koučeris, nu, taip va, pavadinimas, toks gali tada pakeitis, pavadinimas, kaip profesija tavo yra turbūt taip, tu turi kvalifikacijas tam ir panašiai. Taip, jo, aš ir kitaip nevardinu, aš nerandu net lietuviško atitikmens, tiesiog koučeris, koučingo specialistas, taip. Jo, ir daugelis painioje arba matyti yra kažkur vietoj suklaidinti, arba mes patys jo suklaidinam kažkada, tai prasme, kažkada tai, kad yra įsivaizduoju, koučeris yra sėkmės mokytojas. Tai yra toksai žmogus, kuris, reiškia, padaro taip, kad kažkas, kas moka jam pinigus, tampa sėkmingas. Nors greičiausiai tas pats sėkmės mokytojas, kuriam tiesiog sumokėjo daugiau pinigų. Ir aš jau noriu tave biškai paprovokuoti šitoje vietoje, nes, nu, kaip suvokti takoskirą, nors aš, man jos nėra tos takoskiros, nes neegzistuoja, nes tai yra, nu, su šitų skirtingi dalykai, bet naudojamas terminas, koučingas, kada kalba eina apie sėkmės mokymą. Ir neteisingas kontekstas yra, mes tą suprantam. Bet padėkime žmonėms suprasti vis dėlto, ką daro koučingas ir koučeris, ir kaip tai yra ypatingai, ir kodėl dabar apie tai irgi verta kalbėti. Bet pradėkime nuo to, sėkmės mokytojas koučeris. Koks čia skirtumas, apie ką čia kalba? Ja, tu labai turbūt irgi taip pat įvardinai, kad tai yra 2 skirtingi dalykai, bet jeigu apie tai kalba, tai aš žinai visą laiką tokią dalį atsakomybės pasiimu savo. Vadinasi, nėra tinkamai dar iškomunikuota skirtumai arba kuo čia tikrai nesusiję dalykai, nes, žinai, sėkmės mokytojų tu gali pavadinti daug profesijų. Šiaip ten tėvai gali būti sėkmės mokytojai, bendradarbiai gali būti sėkmės mokytojai, tie patys koučeriai, psichologai, bet kas, rašytojas gali būti sėkmės mokytojas ir kažkas jam tokia, nežinau, čia tinka pravardė, bet nu terminą tokį jam gali uždėti, kad žinai, o aš paklausiau tavo patarimo, tai va, dabar man sėkmė, tai tu esi mano sėkmės mokytojas. Bet tai yra apie tą patį koučingą, žinai, tai čia yra 2 skirtingi dalykai, jeigu žmogus jisai pasigilina, pasitikrina, susižiūri, kas tai yra, kas tai, ką tai sprendžia, tada pamato, kad, o, čia labai toli nuo to, kad pamokinsiu aš tave sėkmės, nes, nu, mokytojas jis tave pamokins, lyg, taip, nu, raidės, jeigu taip sektume, tai lyg tada eisiu pasimokinsiu sėkmės pas tą, kuris tą sėkmę jau, žinai, turi pagavęs kažkaip. Tai koučeris jisai nemokins. Jis nemokins dalykų, bet proceso metu tu galbūt daug ko mokysis iš buvimo kartu su koučeriu, iš pasikalbėjimų su tuo specialistu ir tada mokysiesi pats. Nes tas mokymas, tai aš nelabai tikiu mokymu kaip po tokiu, jeigu nėra mokymosi. Okay. Bet tai žinai, iš šalies čia
skamba kaip toksai pasiteisinimas, ta prasme, nu baigtų, tai vis tiek į tavo pinigų spoką už tai, kad tu pasikalbėsi su žmonėmis. Taip, tai yra atlygis, jeigu taip bendrai paėmus, tai yra atlygis už pasikalbėjimą, už įsiklausimą, už pasikalbėjimą, už staptelėjimą ten, kur kartais net nepastebi žmogus, kad jisai ten malasi kaip pavyzdys toj pačioj vietoj. Kartais tai yra stumtelėjimas kažkur tai. Kartais tai yra kaip tik pristabdymas, kur tu čia bėgioji, gal reikia staptelt. Kartais tai yra nepatogus dalykas ir čia tu gali įvardinti dalykus tokius, kurie yra nu, nepatogus pokalbis gali būti. Pasikalbėjimas, bet labai nepatogus. Pasikalbėjimas apie tai, kad va, turiu kokius labai didelius, nežinau, tikslus. Nesvarbu, kokiam laikotarpiu. Čia, žinai, karantininis, krizinis visko plėtimuose laikotarpis nėra skirtumo. Turiu didelės tikslus, didelės svajonės. Ką padarėjai šiandien dėl to, kad tu jau man tris kartus apie tai pasakau, kai tavo dideli tikslai, žinai, ir tris kartus susitikę tu vis sakai, kad nebuvo kada daryti, nes situacija ne ta, žinai, namie reikalų dar buvo, oras neleido. Tai vadinasi, tu gal tiesiog esi didelis svajotojas ir tiek žinių, bet labai didelis tinginys arba nenori net to pokyčio. Ir tai yra nepatogus pokalbis kitą kartą. Ne tame, kad koučeris tai pasakys, bet pokalbėje sąmoningas žmogus galės tuos dalykus įsivardinti ir kai įsivardins, jis nuės padarys, jeigu galima sakyti, po perkūnų šitus žingsnius, ką reikia, ir tada po kažkurio laiko sakys, o, tai mano sėkmės mokytojas buvo. Nors jis galbūt nieko nemokino tavęs. Jis tiesiog klausė, ką tu darai, ar tai sutampa su tuo, ko tu sieki ir tai, ką tu darai. Ne? Tai apie ką mes jau tada kalbam. Ir aš ne tame, kad, žinai, aš man ten, aš jau neginu to dalyko, kad sėkmės mokytoja, okei, gerai, kažkas vardins, kad tai yra sėkmės mokytoja, aš tiesiog aš toliau darau kitus dalykus, prisimdamas dalį tos, žinai, atsakomybės per brūkšnelį kaltės, kad šiek tiek trūksta edukacijos tame. Ir aš užsijimu tuo dalyku, vardint skirtumus, kas yra tas, kas tas nėra, kuo čia galbūt panašu, kuo galbūt skiriasi. Tai... Mes dabar gitsutinda, kaip tik tą ir darom, tarsi, bandom padaryti. Ir aš noriu to pačiu metu pristumti, ar atsišau, pritraukti tai, ką tu darai, prie to, kas gali būti naudinga šiandien, jeigu tu esi vadovas. Aš suprantu, kad čia mes tarsi dvi visiškai skirtingos temos. Mes paedukavom šiek tiek apie skirtumą tarp, reiškia, sėkmės mokytojo ir vadovo ir šito ir coacherio. Bet to pačiu metu man norisi pervesti mūsų pokalbį į praktinę pusę labiau. Mes turime situaciją. Situaciją. Ir šitoj situacijoje daugelis vadovų, kurie yra šitos laidos žiūrėtojai, klausytojai, turi krūvas skirtingų pasirinkimų, kur vieni už kitus yra sudėtingesni pasirinkimai. Galbūt yra dar tokių, kur yra lengvesni. Dar tokių yra, bet nu, nežinau, kai šitai bus. Tai kaip tu manai pats? Vadovas neturi būti koučeriu, mano giliu įsitikinimu. Bet vadovas turi turėti tam tikras kompetencijas, kurios gali būti naudingos jam, ir tos kompetencijas jam jis gali jų gauti, jeigu jisai mokysis to paties coachingo, arba galvos apie tai, arba bent jau kartais leis savo kitaip pasižiūrėti situaciją. Kaip tu pats galvoji, kaip gali coachingas padėti realiai šioj situacijoje, kada vadovams irgi priiminė sudėtingus klausimus darbuotojų atžvilgių, klientų atžvilgių, tiekėjų atžvilgių? Ar gali padėti, o gal negali? Žinai, aš pats, kada atradau coachingą, ne tame, kad kada atradau, bet tada, kada pagalvojau, kad gal man tai galėtų būti papildomas kaip svertas, kaip įrankis man kaip vadovui, tai aš jau mokytis visko, ne tam, kad būti coacheriu, bet kad turėčiau įgūdį kažkokį tai, įrankius. Man kaip vadovui, vadovaujant, paskui kiti dalykai buvo keitėsi, bet aš ką pastebėjau, kad vadovas gali išmokti, pavadinkim, tai būti coacheriu, bet labai svarbu žinot, kada, kur, ką taikyti. Ir čia, žinai, turbūt nieko naujo nebus įvardinta. Mes dabar turim 20-osius metus ir aš atsimenu 2000-ųjų
vieno žymaus žmogaus, žymus daugiau. Nu, ir to pačio lyderystė ir emociniam intelekte suvardintus dalykus, tarsime, kas, koks vadovas gali būti. Ir ten buvo šeši tokie, žinai, įvardinti. Tas, kuris pasako, ką daryti, tas, kuris ten demokratiškas būna labiau, tas, kuris ten eina kartu daro. Nu, ir vienas iš tų šešių buvo taikyti coachingą. Klausimas, kaip tu moki žongliruoti, kokioj situacijoje. Kartais labai reikia greitai priimti sprendimą ir ten jau tada nėra ką demokratijos žaisti. Kartais reikia būti tuo vėliavnešiu, kuriuo dar kiti tiki. Kartais reikės ją šnekėti, apsitarti, reflektuoti tai ir tada vėl reikės kitus įgūdžius tik tai taikyti. Tai aš manau, kad coachingas kaip o, jeigu tai galima vardinti kaip profesijos išmokymas, nes nu, Lietuvoje irgi anksčiau ir vėliau tai bus įvardinti kaip profesija, nes kitur jau tas dalykas yra. Aš tai galvoju tik laiko klausimas. Reikės tiesiog įsisavinti geriau tam tikrus įgūdžius, kurie yra tiesiog žmogiški įgūdžiai. Tu vardinai kompetencijos, tai jos yra jas coacheris mokosi, bet jos nieko blogo nepadarysiu, tik tai gero padarytų bet kuriam žmogui. Nu, kaip pavyzdys. Pavyzdžiui, pavyzdžiui, duok kelis pavyzdžius, kas tavo manimas svarbiausia būtent vadovo vaidinėje. Jo, tai jeigu taip iš tos pusės žiūrėt, tai pagrindinė vat, vienijančių šitų specialistus organizacija, Tarptautinė coachingo federacija, jinai vardimas yra 11 kompetencijų. Po metų jos truputėlį keisis, jos bus 8 įskirtos, bet jos iš principo atitiks tą patį. Bet kaip pavyzdys yra, aš dabar tą žmogiškąją kalbą, ne tuo teiginiu didžiuoju ilgu, žinai, kuris būna, bet nu, žmogiškąją kalbą. Gebėjimas įsiklausyti. Vat, geri klausymos įgūdžiai, geri klausinėjimo įgūdžiai, aktyvus klausymasis. Nu, pasakykit, prašau, kur to gali būti? O, čia tai tikrai nereikia, žinai. Mano darbė įsiklausyti kitus žmonės, tai čia 100 metų, nereikia, žinai. Šeimoje, ne, jie turi mokėti šitus dalykus daryti, man nereikia, žinai. Aš sustabdysiu biškutuką iš tavęs, nes dažnai man tokia užduoda, reiškia, provokacinį klausimą atgal klientai, ypač jeigu tai buvo didesnė auditorija, tai sako, tu čia sakai tą įsiklausymą, gebėjimą klausyti ir panašiai. Tu tik pradėk jų klausyti, sako, taigi pas tave šniūrais paskui eis. Sprendi, o, gerai, jau tai grįžim, buvę tokiu atveju, žinot, trisme, tas įvardinimas, kad šniūrais eis, tai jau rezultatas yra. Tai jau yra rezultatas, kad prieš tai kažkas buvo ne taip daryta. O tam vėl, žinai, galim grįžti, ten yra atitinkamos kitos kompetencijos. Visi sąmoninimo skatinimas, atsakomybės prisėmimas ir taip toliau. Žmogus eina šniūrais, nu, kabutėse, pavadinkim tai, jis dėl to, kad jis pats negeba prisimti atsakomybės. Gal tu moki gerai įsiklausyti, bet ir pats sprendimus gerai priminėjai. Gerai, čia labai sąlyginis dalykas, gerai, čia toks pats, kaip gal dar net tiki, kad esi geresnis negu vidutinis vairuotojas. Šiaip. Tai. Kaip 99% vairuojančių automobilių žmonių. Galvoju, aš tai čia pat. Tai jeigu pas tave šniūrais eina, vadinasi, jie galbūt negeba prisimti atsakomybės. Tai tada, o čia vėl yra kita kompetencija coacherio, bet to pačiu ir vadovo tai gali būti kaip po priemonė per kompetenciją, kad okei, turka, aš tau galiu viską atsakyti, bet ką tu toliau pats tada darysi? Kokie toliau tavo veiksmai bus? Kur tie veiksmai ves tave? Ir tai yra gebėjimas iš pagarbos kitam žmogui, kas yra vėl kompetencija, kurti su juo ryšį, vėl tai yra kompetencija, atvirai bendrauti, vėl tai yra labai aiškiai apibrėžta kompetencija, parodyti, kad tu juo domėsi, irgi yra kompetencija, parodyti, kuo tu pats galbūt kai kurių dalykų, tikrai nežinai, nes nu, neturim viską žinoti ir tikrai ne viską žinom. Ir tai, kai tas ryšys toks atsiranda, tada, kaip taisyklė, gal kitas rezultatas jau tada yra pasikeitęs. Šniūrais pasirodo, neina. Nes, nu, aš turėjau lygiai tą patį pavyzdį, aš atsimenu, aš jau buvau pradėjęs tos dalykus daryti ir kolektyve, vis tik pas vadovo žmonės ateina, nu, tai paklausti. Ir aš matau, kaip ateina pas mane su popieriais, eina ir apsisuka ir grįžta. Kažką ten pasėdi, padaro. Ir išeina, išvažiuoja į susitikimą su klientu. Ir aš paskui klausiu, tai sakau, tu pas mane, jau sako pas tave, tai bet tu ėjai ir apsisukai. Tu sakau, kodėl apsisukai? Tai sako, aš pagalvoju, ko tu manęs paklausi, aš pats savęs tų klausimų paklausiau, mačiau, kad aš neturiu atsakymų, tai
nu kam, sako, kam man čia gaišt laiką. Ir čia jau yra kalba ne apie, ne kam man tavo laiką gaišt, bet kam man savo laiką gaišt. Aš dėl to paklausiau savęs, atsakiau ir išvažiavau ir pasiėmė kontraktą. Nu, čia labai toksai bet paprastas, bet jisai iš principo būtent apie tai. Ir tai yra paremta turbūt tom pačiom kompetencijom. Tai jeigu tas kompetencijas visas tai, ką mokosi koučeris pritaikyti vadovui, netapt koučeriu, bet žinot, kada ką taikyt, man atrodo, tai būtų tik tai lengviau. Ypač, kada kalba yra ne aš vienas viską darau, bet aš turiu komandą, tai komandai kyla visokių klausimų, jie nori ateit klausti, jie nori, kad tu gerai įsiklausytum ir taip toliau ir taip toliau. Bet tu tada pradedi išmokti klausti kitų klausimų, atsakomybę pasidalinti, deleguoti ir taip toliau. Tai yra kompetenciniai dalykai, kurie yra išmokstami per tam tikrą laiką. Dabar situacija keičiasi, pasikeitė ir pasikeis ateityje dar labiau. Matyt, kaip mes visi dabar išnekam tarpusavyje ir su kitais kalbam apie tai, kad niekada nebus taip, kaip buvo prieš tai. Bet dabar požymis to pasikeitimo yra tas, reiškia, izoliavimasis arba darbas per nuotolį organizacijų. Kaip tu manai, šitoje vietoje coach, vadovo įgūdis, koks galėtų būti naudingiausias arba, nu, vieno turbūt neįmanoma išskirti, bet į ką siūlytum atkreipdėmėsi vadovui, kada jisai dirba per nuotolį su savo žmonėmis ir komunikuoja, vat, panašyti, kaip mes dabar stojame, Zoom platformoje ar ten kažkur bet kurioje kitoje, kada matai tai veidą. Kas toje vietoje gali padidinti efektyvumą darbo, vadovas ir jo komanda, arba individas, kaip tu galvoji? Aš negalbūt dar, Sauliau, jeigu nieko prieš, pradėčiau nuo to, kad tikrai atsiriboti nuo to, kas dabar toliau dar bus. Nu, aš nežinau, kaip tu, bet aplink tiek atrodo, matosi ir reikia daryti tą, reikės daryti taip ir taip toliau. Aš nežinau, kaip bus. Niekada nebus taip, kaip buvo, nes viskas jau taip, kaip buvo, tiek žinių, jau praėjo. Čia mes, aš esu tikras iš tos, bet čia tik tai mano tas toksai, žinai, tik aš tikrai nežinau, kaip bus, aš nelinkęs esu spėti ten iš būrų ar dar kažką tai panašaus, bet ką aš pastebiu, dalinai dabar mano, tarkim, jeigu imt sesijas, mano visos dabar, jau ir tai buvo daug online, jos dabar visos yra online, tie visi pokalbiai, bet tai, ką aš pastebiu, kad žmonėm labai trūksta tų pačių dviejų dalykų iš principo, tai yra ryšio, ir nu, dėmesio, kuris būtų į abi dvi pusės, bet jis labai susijęs su tuo pačiu ryšiu. Žmonėms trūksta to bendrumo jausmo, bendruomeniškumo. Ir bendruomeniškumo ne tik tai tame, kad, žinai, nu, labas, kaip sekasi, gerai. Gerai yra tušęs atsakymas, jis apie nieką yra. Tas pats kaip, kodėl nepadaryta, nes nespėjau. Jis yra apie nieką, tas nespėjau. Tas, po to nespėjau, yra kažkas kitas. Ir va, tam, man atrodo, trūksta to tokio dėmesio ryšio kuriant, kad situacija keistųsi. Nes nu, dabar mums itin svarbus tas ryšys vieni su kitais. Kaip jis galėtų atrodyti? Kaip jis galėtų atrodyti? Žiūrėk, tas vat, dėmesys ryšio kūrimui, kaip jis galėtų atrodyti veiksmais? Žinai, toks, aš nežinau, kiek tai tinkama dabar apie tai kalbėti ir kaip nuskambės kitų ausyse tas dalykas, bet bet tai yra meilė žmogui. Tai yra meilė žmogui. Tarsime, kiek tau jisai tikrai rūpi. Ir meilė žmogui nėra, jeigu jos nėra savo. Jeigu tikrai tu klausi dėl to, kad rūpi, man atrodo, tas ryšys nesvarbu, koks tai bebūtų. Ar čia būtų, žinai, Zoom'as ar telefonu. Žmogus šitą dalyką geba jausti vieni per kitus. Ypač, kai tas ryšys realiai yra nu, atitolęs dabar, kai mes negalim tiek daug susitikti ir taip toliau. Tai mes jaučiam šitus dalykus. Ir jeigu taip mes gerai truputėlį skirtume tam laiko pabūt čia ir su savim, žinai, mes tada jaustume, ar mūsų ten klausia tik tai dėl to, kad užmetu vieną klausimą, kaip jautiesi, dėl to, kad greičiau perėčiau prie tų, kurių klausimai man svarbiausi dabar yra, tai pasijaus. Bet ten, kur žmonės gebantys sukurti, kad ir per atstumą, per technologiją šitą ryšį, kai jisai tikrai klausia dėl to, kad jam rūpi ir jisai dėl to kažką padaro, tai čia ir yra tas skirtumas, nuo ko mes turbūt ir pradėjom. Pastebėjo ir dėmesį skiria. Nu, vat, blogai jaučiuosi. Nesu užtikrintas. Ir vadovas, jeigu jisai negeba pasakyti, kad pas irgi krūva minčių buvo apie tą patį dalyką, nežino, kas bus,
nesusidėlioja. Ir tai nėra vat, labai geras paties įvardinimas. Čia ne laida apie pasibėdavojimą. Čia apie bėdą, apie kalbą, apie tikslius įvardinimus, kas yra. Be jokių išvedžiojimų. Be tokių, nu aš galvoju, kad supras. Susivoks dar kažką panašaus. Ne, kol tu nesakai, kitas nesupranta apie ką. Kol tu neklausi, kitas nelinkęs tau pasakyti, nes jis irgi galvoja, kad pasakiau tą žodį ir tu supratai apie ką tai yra. Ir mes galim išėti su dviem skirtingom istorijom, ypač dabar, kada tas nu, ryšys jisai atitolės yra. Kartais mes galbūt nepamatom visko pas tą žmogų, kas vyksta. O dabar tai yra būtent tas laikas, kurį mes galim investuoti. Nes dabar tikrai nereikia ilgai užtrukti važiuojant į darbą pas klientus ir toliau. Mes realiai laiko mes turim daugiau ant iš tos pusės žiūrėti. Vat jeigu jį mes investuotume į tam, kas man atrodo irgi spėjimas, nebūtinai čia visiems tas tiks, man atrodo, kad tas atsipirks. Šitas dalykas investicija į ryšį tiek su savim, tiek su kitu, jinai tikrai atsipirks. Ir nu nežinau, aš statyčiau bent jau už šitą dalyką. Jo, aš su tavim sutinku, visiškai jo ryšys, aš iš to vietos, kol tu kalbėjai, truputėlį mintis, reiškia, klaidžia jo, nepaisant to, kad aš turėčiau būti žymiai dėmesingesnis tam, kad tu sakai, nes reikėtų įsiklausyti. Ne, bet mano mintis, ta, kuri klaidžiojo, tai buvo mintis apie tai, kaip išmokti, kad rūpėtų. Nes, žinai, lengva rūpintis, lengva girdėti, lengva suprasti, išgirsti žmonės, kurie tau realiai rūpi. O komandose gali būti visokių. Ir gali būti žmonių, kur tu nemėgsti. Gali būti žmonių, kurie, reiškia, yra tave pavedę ir tu esi praradęs pasitikėjimą jais. O reikia ryšį sukurti ir reikia, nes jie turi padaryti savo darbą. Ir šiaip, ar įmanoma išmokyti, čia mes neturim laiko tam visai, 30 sekundžių, reiškia, ar įmanoma išmokti, kad rūpėtų? Aš linkęs sakyti, kad įmanoma, tik tai tam yra kaina. Tam yra kaina ir jinai yra kartais labai nu, nesmagi. Ne tai, kad jinai didelė, brangu ar dar kažką, jinai nesmagi. Nes reikia nusinulinti lūkesčius arba įsivardinti labai aiškius lūkesčius. Ir tie lūkesčiai kitą kartą gali būti tokie į kaktą atgal. Aš iš tavęs tikiuosi to, mano lūkestis yra tas, o mano lūkestis tau buvo iš vis kitas, žinai. Ir tada, kai tu tiesą įvardini, tada lyg, tuo metu būna sunku, bet tie, kurie perlipa ir tada įsivardinę pradeda nebebėgti nuo šito, nebeieškoti kaltų, nebekaltinti, priimti šitą dalyką kaip yra ir su juo tada susižiūrėti, ką šito situacijoje tada galiu daryti, kuo aš galiu bent kažkiek pasikeisti ir tada kažkas pradeda gerai. Tai man atrodo, kad ryšys visų pirma prasidės nuo aiškių lūkesčių įsivardinimo. Ko aš tikiuosi iš paties, kuo aš įsipareigoju iš savęs tada duot tuos dalykus, kurių reikia tau. Nes kartai žinai būna, man atrodo, man lengva daryti tuos dalykus kaip vadovai ir aš tų darysiu daugiau. O žmonėms sako, bet palauk, mums tavęs reikia iš vis kitur. Nu, kitur negaliu, nes man jie sunkus ir nepatinka. Tai čia vėl, kokį vaidmenį tu pasirinkai? Čia sprendimas. Ačiū tau labai. Povilas Petrauskas, manau, kad iš to, kaip jisai kalba apie dalykus, kuriuos turėtų daryti vadovas, matosi labai gerai skirtumas tarp tų, kas vadinami, yra sėkmės mokytojais ir tarp tų, kurie realiai nori padėti žmonėm padaryti teisingus sprendimus. Tai ačiū tau dar kartą už tai, kad buvai čia. Čia buvo bosa valanda. Mano vardas Saulius Jovaišas. Pasimatysime ir toliau ketvirtadienį 19 valandą Delfyje ir visur ten, kur bebūtų, kaip čia paliktas pėdsakas šitos, vat, reiškia, laidos. Iki visiems.